Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 196. Šiandien turim visą krūvą gerų žinių. Dėkoju visiems, kad žiūrite. Dėkoju tiems, kurie užsiprenumeravote, kurie neužsiprenumeravote. Labai rekomenduočiau tą padaryti, kad jūs greitai, operatyviai gautumėt žinutę, kad jau išėjo nauja laida. Ačiū visiems, kurie remiate, kurie žiūrite, kurie dalinatės ir kurie siunčiate mums visokią įvairiausią teisingą informaciją. Šiuo atveju mes bandome pateikti visą tai, ko nepateikia sisteminė žiniasklaida, kur meluoja, bando apgauti ir ne vieną kartą mes savo laidose jau dešimtis, šimtus kartų esame paskelbę melus jų ir demaskavę jų teisybės iškraipimus. Pirma, gera žinia, kurią irgi, kaip sakė, taip, taip į kamputį pasako ir į kamputį nutilį. Japonija. Japonijos konstitucinis teismas pripažino tos pačios lyties asmenų santuokų draudimas atitinka konstituciją. Japonai mano, kad draudimas dviem vienos lyties asmenim vaidinti šeimą yra visiškai teisingas. Ir tai ne prieštrauja ir jų tradicijom, jų konstitucijai, apskritai logikai ir biologijai. Tai yra visiškai normalus, teisingas sprendimas. Aišku, dabar reiks visi šitie heterofobai. Jėzus, Jėzus, nu kurgi tai matyta, kokie tie japonai kvailiai. O tai, kad jie patys yra heterofobai, tai čia jau jie šitoj vietoj nutilės. Beje, ir Rumunija irgi mano, kad reikia elgtis būtent lygiai taip pat kaip ir Japonai. Ir ne viena beje valstybė taip jau yra pasielgus. Tas trendas, pavadinkim taip, nauja mada, grįžti į protą, jau keliauja per visą pasaulį. Taip, kad baigėsi tos vienalyčių gražolių šokinėjimo, strapaliojimo ir žmonių kiršinimo šventės. Čia jau akivaizdu ir šitų žinių mes jau skelbėm ne vieną. Heterofobam ateina liūdnos dienos. Čia yra gera žinia. Antra žinia jau truputėlį iš kitos operos. Tarptautinė plaukimo organizacija FINA nusprendė, kad vyrai negali dalyvauti moterų varžybose, net jeigu jie pasiskelbė, kad jie yra moteris. Priminsiu, kad dabar tokį bairį nulaužė, kad, nu, bičas, kuris sako, ha, aš esu moteris, o pasikabo visas tai, kas yra vyriška. Tai yra absoliučiai viskas vyriška. Nėra jokių moteriškos lyties organų demonstruojančių, kad jisai yra moteris. Absoliučiai, va tiesiog, kaip aš sakau, aš dabar esu moteris, arba aš esu stulpas, arba aš esu lempa. Ir, nu, tipo, reikia pripažinti, nes aš taip jaučiuosi. Tai vyrai, kurie staiga ima ir pasako, kad jis yra moteris ir šoka plaukti moterų varžybose, ir aišku, laimė prieš moteris. Jiems yra uždrausta ir tai yra visiškai normalu ir teisėta. Tarptautinė plaukimo organizacija nutarė, kad išsidirbinėti, trolinti kitus, nes čia išsidirbinėjimas ir trolinimas, kitaip to nepavadinsi, jau pakaks. Užtenka vaidinti durnių. Priminsiu, kad kai kuriuose Amerikos valstijose uždrausta apskritai vyram dalyvauti apsimetus moterim. Nes čia yra tiesiog apsimestinis veiksmas. Tokiu būdu, sakysim taip, jeigu tu tarp vyrų esi gale, tai tarp moterų tu gali būti čempionas. Ir jisai prisirenka medalį ir sako, aš esu čempionas. Kieno? Moterų. O tu moteris? Nu, dabar moteris. Bet kai baigsiu sportuot, vėl būsiu vyras. Ir tada nesakysiu, iš kur tie medaliai. Va toks kvailių trolinimas, žaidimas ir išsidirbinėjimas jau priėjo galą. Ir ne vienoj sporto šakoj. Važiuojame toliau ir vėlgi ateinam į Seimą. Seimas Matelis, kuris be triusikų lakstė komiteto posėdėje nuotoliniu būdu. Jau šitą mes rodėm, bet pasižiūrėti visada smagu. Taigi šitas betriusikis Matelis vėlgi blikstelėjo, kaip sakyt, savo veiksmais. Priminsiu, kad Seimo nario darbas yra dirbti tai, kas yra numatyta Seimo statute. Jisai turi lankyti posėdžius, tiek Seimo posėdžius, tiek komitetų posėdžius, nes čia yra jo tiesioginis darbas. Tu taip, kaip kiekvienam iš mūsų, kuris dirba, sakysim, turi darbo sutartį, reikia ateiti darbą 8 ryto, pabaigti darbą 17 valandą, reiškia, pietų pertrauka yra numatyta. Eini, darbą, jokių tenais kažkokių fokusų ir jokių sakymų, biški
čia turiu reikalų, nu tai tiek to, šefas, čia ne tavo reikalas, aš tau iš mašinos važiuodamas paskambinsiu ir pasakysiu tau, kad esu darbe. Tai jisai pradėjo važiuodamas mašinai dalyvauti komiteto posėdį, tai beje sukeldamas ir pavojų aplinkinių saugumui, juk kalbėti telefonu. O jo labiau dalyvauti posėdyje, tai yra galvoti apie posėdžią, apie jo medžiagą, vairuojant yra pavojinga. Kažin, ar policija nubaus? Atspėkime iš trijų kartų. Ar policija nubaus va tokį kvailį, kuris, reiškia, išsidirbinėja, pažeidinėja kelių eismo taisyklės? Priminsiu, kad kelių eismo taisyklėse parašyta, kad negalima naudotis mobiliuoju telefonu. O čia per telefoną jisai kalbasi plačiai, dar dalyvauja tokioje nuotolinėje konferencijoje. Čia yra viskas ok. Lietuvoje, kaip sakiau, dviejopi įstatymai ir šitiem įstatymų leidėjom, kurie priima įstatymus, kurių mes turime laikytis, o jie patys nesilaiko, jiems įstatymai pasirodo negalioja. Bet čia dar atkreipsiu dėmesį, tik tiem valdžia galime, tie, kurie valdžioj, tai yra, reiškia, tai landsbergistų partijai, nedristų jos vadinti Tėvynės sąjunga, tikrai, čia būtų gėda visai tėvyniai, teisimai liberalų sąjūdžio partijai ir narkomanų partijai, laisvės partijai. Vat šitiem įstatymai negalioja, o jeigu tą patį padarytų opozicionieris koks nors, o jėzus, kur tai matyta, sutrikdė eismą, visi sunerimo, va čia užsikliktų ir visa žiniasklaida ir visi kiti. Jo, turim ką turim. Tiesiog renkant, mes turime labai kruopščiai pažiūrėti, kad šitie žmonės, kurie absoliučiai negerbė konstitucijos, negerbė įstatymų, negerbė visų mūsų ir vagia mūsų visų pinigus tūkstantiniam sumom iš kiekvieno iš jūsų, jie daugiau niekada nepatektų į jokius renkamus organus. Jau nekalbu apie Seimą, apie savivaldybių tarybas, net į seniūnus jų tokių vagių negalima leisti. Važiuojame toliau. 8 valstybės nutarė, kad draudimas Baltarusijoje negalioja ir tokiu būdu žmonėm keliaujantim į Baltarusiją reikia pirkti baltarusišką draudimą. Va čia yra stebuklas. Lietuva, aišku, prisirda prie šitos akcijos ir mes atiduodam draudėjų pinigus, tos, kuris galėtų likti Lietuvoje, atiduodam Baltarusijos, taip remdami Baltarusiją. Kas čia per fokusas? Va čia kas čia per sankcija, jeigu mes juos sankcionuojam ir sakom savo, taip už sankcionuosim, kad savo pinigus atiduosim jiems. Ar jie ten iš tikrųjų visi tokie buki, ar tiek, kaip sakyt, nesuvokia veiksmo, ką jie daro? Jam sako, žinokit, čia dabar, kai atiduosim pinigus, bus sankcija tam, kuris tuos pinigus paims. Va čia yra super. Kokia logika, kokiu apskritai supratimu reikia vadovautis, kad šitaip darant galvoti, kad to sankcionuoja Baltarusija. Absoliučiai, dar kartą, tik tai dar vienas eilinis patvirtinimas, kad šitie valdžia galviai smegenų neturi. Važiuojame toliau ir kita žinutė, kaip sakyt, visą laiką čia jau pastoviai spauda džiaugiasi, kad narkotikų vartojimas Lietuvoje didėja. Šiuo atveju ir pareigūnai, tiek policijos, tiek pasienio pareigūnai jau plečia vartojimą ir tai yra vos ne kaip praktika. Iš tikrųjų, tai yra ir pavojinga, todėl kad tie žmonės prieina prie ginklų, prie specialiųjų priemonių ir čia jau darosi pavojinga tendencija ir čia tik tai uogytės, kas patenka į spaudą. Tokių atvejų yra tikrai daugiau ir to labiau, kad teismai dabar pradėjo naudoti praktiką, nu, jeigu bičas, reiškia, davė mergaitėm ten, reiškia, kažkokias porcijos ir mergaitės jos, reiškia, nuo tų narkotikų, nu, pabaigė savo gyvenimėlį. 18 metų mes rodėm šitą, tai tas bičas tos narkotikus buvo savo pasijėmęs ir jam kaip ir bausmės, kaip ir nėra. Čia teismai, teisėjas kažkuris, nežinau, ar pamotivuotas kažkaip, ar nepamotivuotas, ar vadovaudamasis politinį logiką, va taip narkotikų dileriui tokį sprendimą priėmė, kad jisai nekaltas, nes jisai savo laikė narkotikus. Nors įstatymo legalizuojančio, kurį dabar nori prastumti Laisvės partija, dar nėra. Jie jau priiminėja sprendimus praktiškai tai, kas bus stumiama Seime. Dar nėra, bet jau
teismai vadovaujasi nesančių įstatymų. Ir tai yra žiauri tendencija, dar kartą, prisimenant, kad senelis Landsbergiukas sakė, nu tegul jie vartoja ir išmiršta žemėj bus lengviau. Tai tik tai dar kartą patvirtina, kad visa šita šaika ir didelė dalis teisėjų prisideda prie Lietuvos gyventojų naikinimo. Sąmoningai, kaip išaiškėja. Beje, kai žmonės pradėjo rūpintis, ar iš tikrųjų šitie Seimo nariai turi blaivų protą ir ar jie neužsivartoja narkotikų yra Seime, ir viena Seimo narė pareikalavo, kad reikėtų padaryti patikrinimą, ar Seime nėra vartojama narkotikų, nėra. Pakartosiu, dabar nėra vartojama narkotikų, nes dabar priiminėjami, reiškia, neadekvatų sprendimai. Seimo valdyba nutarė, kad negalima tirti, ar Seime buvo vartojami narkotikai. Aš neveltai sakiau, nėra ar buvo. Seimo valdyba atsisakė netirti, ar buvo vartojami narkotikai. Jau nekalba apie dabar. Priminsiu tokią taisyklę, įstatymą, kad jeigu žmogus pagautas įtartinas už vairo, elgiantis neadekvačiai, ir jam siūloma pasitikrinti blaivumą ir narkotinių medžiagų vartojimą, jisai atsisako, reiškia, iš karto pripažįstama, kad jisai yra išgėręs, vartojęs, apsvaigęs. Čia Seimo valdyba pripažįsta ir nutarė, kad jie atsisako pasitikrinti Seimą, ar yra vartojamas Seime narkotikai. Reiškia, ta pačia logika vadovaujantis, jie tiesiog pripažįsta, kad tokia situacija ten yra. Jie iš tikrųjų priiminėja įstatymus, apsivožė. Ir tai matosi iš pačių įstatymų. Karo metu. Dabar vyksta karas, jie kalba apie kažkokią Stambulo konvenciją, kuri nieko bendro reiškia neturi nei su Stambulu, nei su konvencija, nei apskritai jokių smurtų prieš moterį. Ten kalba eina apie genderizmą ir pripažinimą, kad 70-80 yra lyčių, kurios vieta su kitu gali reiškia ir makaliotis, ir biologija pranyksta, kuri yra aukščiau konstitucijos, anksčiau visų mūsų įstatymų. Jie kalba apie civilinę sąjungą, kad du stulpai gali būti šeima karo metu, nepaprastosios padėties metu. Jie kalba apie tai, kad reikia įteisinti narkotikus, nes mums, chebra, Seime biški mažai nutrūkdo. O parkuose mes jau galim viens kitą tvatinti, jau policija kaip beveik ir nebaudžia. Tai dar reikėtų, kad parkuose būtų galima to pačiu pasitiesti ir netgi padaryti tokį, kaip sakyt, narkotikų mūgę. Nu, kad visiems būtų patogu. Čia Seimo nariai praktiškai prisipažino, kad narkotikai ten yra vartojami. Su kuo visus ir sveikinu, ypač tos, kurie vat šitos valdančiosius išrinko. Dabar žinosim, kas jie tokie. Aišku, tie, kurie rinko, irgi tokie patys užsitraukia ir užsinarkašinė, ir jiems kaifas, kad jų draugeliai ten sėdi. Važiuojame toliau. Lenkijoje viskas yra pigiau. Žmonės važiuoja į Lenkiją ne tik apsipirkti, važiuoja ir palisėti, ir mato, kad ten viskas pigiau, beveik dvigubai pigiau, daug dalykų pigiau, baldai tame tarpe, viskas ten yra pigiau, dėl ko? Ir kuras tame tarpe, todėl, kad Lenkai labai reagavo į galimas ekonominės grėsmės šitoj situacijoj, jie sumažino metų pradžioj akcizą ir kūrui, maisto produktam iki nulio, ėmėsi aktyvių priemonių mažinti infliaciją, ką vyriausybė ir turi daryti. Makroekonomikos dėsniai ir vadovėliai taip sako, vyriausybė mažina kainas ir infliaciją. Vyriausybė. O mūsų ministrė, bukagalvė, Gintarė Skaistė, beje, pagauta irgi vartojant, reiškia šitą, kas gali paneigti, kad ir ką nors kita jinai prievartoja, nes bijogi pasitikrinti šitoj vietoj. Jos vyras grobė valstybinę žemę, buvo sugautas už rankos, tokia šeiminėlė gera. Jinai sako, mes dabar suprantate aktyviai, pritaikėm priemonės, antiinfliacijos tai yra žiūrėjimą.
kas bus. Dabar žiūrim į infliaciją ir rudenį, kai pažiūrėsim, busim pažiūrėję ir mūsų pažiūrėjimas, nu, bus įvertintas. Ir jeigu tas žiūrėjimas duos teigiamo rezultato, mes žiūrėsim toliau. O jeigu ne, jeigu mūsų žiūrėjimas neduos teigiamo rezultato, tada mes žiūrėjimą pakeisim į kitokį žiūrėjimą. Žiūrėsim kitų kampų. Čia finansų ministrė. Ten visa tokia vyriausybė, bet čia dar vienas epizodas iš jų veiklos. Pažiūrėkit, aš tiesiog išverčiau iš žmonių kalbą, ką jinai pasakė. Dabar va čia jos grynas tekstas, tikras tekstas, originalus. Tai norint neįsukti spiralės, reikia visgi būti atsakingiam ir stebėti esamą situaciją, todėl vyriausybė yra pasirengusi reaguoti. Kalbame su kitom ministerijom ir stebėme ekonominę situaciją, matysim rudenį. Tikimės, kad infliacijos rodikliai pradės mažėti pasibaigus vasarai. Jeigu matysim, kad šios prognozės neišsipildo ir ekonominė situacija, kuri labai stipriai reaguoja į karą Ukrainoje, keičiasi kažkaip iš esmės, esam pasirengę reaguoti ir pasiūlyti papildomas priemonės, kurios padėtų pažeidžiamiausios visuomenės grupėms prisitaikyti prie esamos situacijos. Stebėtojai ir žiūrėtojai, vietoj to, kad darytų tai, ką nurodo ir ekonomikos profesoriai, apskritai visas pasaulis taip ir elgiasi. Čia ne vien tik tai Lenkai sumažino akcizus, mokesčius, PVM-ą, kiti kompensuoja dalį kūro, 20 centų yra valstybė, kur, reiškia, dalį kūro kainos kompensuoja kūro pardavėjams. Visokių metodų yra, bet dar kartą priminsiu, infliacijos mažinimas yra vyriausybės sprendimais atliekamas veiksmas. Nei vieno įstatymo ir dabar, netgi kai tos parlamentinės krizės metu, kai pusė parlamento, praktiškai visa opozicija buvo išėjus ir sugrįžo tik su sąlyga, kad jų pasiūlytos antiinfliacinės priemonės, tai yra PVM mažinimas, akcizų mažinimas, būtų priimti, tą pačią sekundę visi šitie įstatymai, kurie būtų naudingi visiems mums, sumažintų kainas, sumažintų kūro kainas, sumažintų infliaciją, mes pirmaujam absoliučiai, trigubai. Nuo Europos Sąjungos virtuvių, 3 kartus mūsų infliacija virš Europos Sąjungos virtuvių, visi šitie įstatymai valdančiųjų pajėgom, tai yra Šimonyčių visokių, va, šitų landsbergistų, gentvilistų, laisvės teisiamos partijos rankomis, narkotikų vartotojų laisvės partijų rankomis, buvo atmesti tą pačią sekundę. Ir tuo pat metu, tiesa, čia vėlgi jau socdemas siūlo uždrausti žiurknodžių pardavinėjimą ir bausti, jeigu žmogus turi žiurknodžių, 800 eurų. Žmonės visą laiką pirkdavo žiurknodžius, kovodavo su graužikais, visais kaip, o čia dabar sako, mes dabar padarom porą įmonių, kurios tik tai gali nuodyti žiurkes, tada tos įmonės, nu, turės monopolį ir čia bus gerai. O čia debiliukas, reiškia, Seimo narys Jonauskas, berods pavardė, iš tikrųjų, sveikų protų jau seniai nepasižymėjo. Kaip tik tai išsišoka, taip kaip Pilypas iš kanapių. Tai jis dabar sako, kad net už turėjimą bus bauda žmonėms. Jeigu žmogus nori apsisaugoti nuo žiurkių, tai ne, jis turės skambinti kažkokiai kontorai, kurie ateis, paims krūvą šaibų iš jo ir tipo nuodys žiurkės. Nes kitaip, jeigu jis pats nuodys žiurkę, tai bus žiaurus elgesys su gyvūnais. Aš tik tai noriu pasakyti, kad šita frazė žiaurus elgesys su gyvūnais galioja visiems. Visiems ir ypač tiems, kurie dabar skuba į Palangą, kai geras oras. Nes važiuodami į Palangą, jie tiesiog taip žiauriai elgesi su gyvūnais. Visas stiklas būna nusėtas vabaliukų lavonais. Tai yra žiaurus elgesys su gyvūnais. Ir juos visus reikėtų kruopščiai bausti. Kad to nebūtų, turim važiuoti labai lėtai. Turim važiuoti labai lėtai ir dar mojuoti vėliavėlim, šakutim, kad vabalėlį iš tolo žinotų, kad atvažiavo automobilis. Tas greitis turėtų būti 10, kokia 5 km per valandą. Gal nuvažiuosim lėčiau, bet žiauraus elgesio su gyvūnais nebus. Ir čia jau, nu, durnių, reiškia, kaip matome, yra ne tik pozicijai, bet ir opozicijai. Beje, tie socdemai, kurie vaidina opoziciją, iš tikrųjų jie ranka rankon, koja kojon, dirba kruopščiai su konservais.
aš negaliu jų pavardinti, dar kartą sakau, Tėvynės sąjunga, nes jie daro, jie anti-Tėvynės sąjunga. Va šitaip būtų teisingai. Anti-Tėvynės sąjunga, tarybų sąjungos, tokie atstovai, sakysim, filialas Lietuvoj, dirbantis prieš valstybę. Ir čia dabar socdemų rankomis nori padaryti žiurkių rojų Lietuvoj. Mokesčių didinimas krizės metu, jo dar vienas yra ekonomikos dėsnių pažeidimas. Bet čia jau šitoj valstybei niekas nestebina. Lietuvos ambasadorius jau kišasi ir į Lenkijos valstybės reikalus. Amerikos ambasada Lenkijoje išplatino, reiškia, tokį pareiškimą, skatinantį Kyiv Pride, tai yra vėlgi šitų spalvonų paraduką Lenkijos. Čia žinokite, čia. Va čia mes dabar žygiosim ir gysim savo teisės. Aš jau nekartą esu sakęs, ir iš tikrųjų niekas nepaneigė šito, nesugeba paneigti, kad nėra jokios LGBT bendruomenės, yra tiesiog LGBT grupuotė maža, dosniai finansuojama iš užsienio. Tai yra žmonės veikiantis prieš savo valstybės, finansuojami įvairių sorošinių fondų, veikdami tam, kad skaldyti visuomenę, priešinti vieni su kitus ir tokiu būdu, reiškia, galima valdyti kitus žmonės. Priminsiu, ką pasakė Konfucijus. Tas, kas verčia tave jaustis kaltu, nori tave valdyti. Šitos grupuotės LGBT visose valstybėse yra tam sukurtos, kad priversti žmonės nevatai jaustis kaltais dėl jų kažkokių tai diskriminacijų, nors mes prisiminkim, Lietuvoje nėra nei vienos bylos dėl diskriminacijos. Nei vienos bylos dėl šitų seksualinių mažumų diskriminacijos. Kad kur nors būtų atvejis. O jie sako, mes taip diskriminuojame visą gyvenimą, ateiname į parduotuvę, sako, aš gėjus, parduokit man alaus butelį. Ir man sako, ha, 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 neparduosim tavo alaus, nes tu gėjus. Ar buvo taip? Niekada. Niekur nebuvo. Bet mūsų ambasadorius, prisijungdamas prie Amerikos ambasadoriaus, tai yra Amerika kišosi į Lenkijos vidaus reikalus, pasirašė raštą, kad jie remia vat, šitos grupuotės veikimą Lenkijoje. Lietuvos ambasadorius, pažeisdamas vienos konvenciją, 41 straipsnis, ten parašyta, kad ambasadorius reziduodamas toj valstybėje neturi teisės kišti į tos valstybės vidaus reikalus ir trikdyti jų ar kitaip. Kitaip sakant, Lietuvos ambasadorius, pavardė matote čia, Eduardas Borisovas, kišasi į Lenkijos vidaus reikalus. Vėlgi labai keista, kad kaip tik užeina kalba apie būtent šitą LGBTQPT grupuotę, vien rusiškos pavardės. Aš jau seniai sakiau, galiu dar kartą pakartoti, kad nuo seno KGB naudojo šitos žmonės špionažui ir savo ardomai veiklai kitose valstybėse. Ko dabar ir užsiima? Ir vėlgi rusiška pavardė. Eduard Borisov. Kaip jis ten pateko į ambasadą? Čia kitas klausimas, bet, kaip suprantu, parašo jis nedėjo be Gabrieliaus Landsbergio žinios ir be vyriausybės žinios. Tiesa, ambasadorius, jo ekscelencija kitoj valstybėje, jis yra kaip ir einantis prezidento pareigas toj valstybei, kol prezidentas tos valstybės netvažiuoja į valstybę. Tai, kitaip sakant, Gitano Nausėdos pareigas einantis Lenkijai pasirašė. Prezidento vardu Vičiukas pasirašė. Ar Gitanas Nausėda sutinka su šito parašu? Mes irgi komentaro negirdėjom, bet norėtųsi sužinoti, kokia Lietuvos pozicija. Ar gadinti santykius su Lenkija, kai valdančioji koalicija prieš visus šitos paradukus. Ir jie ruošiasi panaikinti Stambulo konvenciją ir priimti šeimos konvenciją. Va, taip yra Lenkijoje ir taip veikia mūsų užsienio diplomatai, greudami faktiškai santykius su kaimynais. Mes jau aplinkui, ne tik aplinkui, praktiškai pasaulyje draugų neturim. Per pusantrų metų. Ir ekonominiai nuostoliai nuo tos tokios vat, užsienio reikalų ministerijos veiklos yra absoliučiai matomi jau net kiekvienam kišenėlėse. Tai tiek šiandien iš kiemo pusės, tai buvo 196 laida. Dėkojame visiems, kad žiūrite, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate, kad paremėte visą mūsų komandą. Visiems gerų dienų, laikykimės, jauskimės prie vandens, ypatingai saugiai. Būkite atsargus, protingai elkitės prie vandens,
Pasitikime rudenį sveiki, drąsūs, stiprūs, sustiprėję, įdegę ir linksmi. Ate.